įdomu buvo tai, kad ateina režisierius, sako, taip, aš šaldytuvė yra alkoholio, degtinė, ten merendis, viskis, atsipalaiduokit, išgerkit, kad lengviau scenos vyktų. Ir taip toksai, okei, okay, viskas aišku, kur atvažiavom, žinai. Okei, prieš pradedant šitą video, aš jums turiu paaiškinti vieną dalyką. Taip, bus labai lauktas interviu su Imantu, tačiau kai susitikau su Imantu, padėjau kameras, paspaudžiau rekordą, tą kamerą, kuri filmuoja bendrą vaizdą, mane ir Imantą, nefilmavo. Tai taip išėjo, kad aš tiesiog nufilmavau Imantą, o šiaip tas, kad būtų tie kažkokie dengimiai kadrai, mano reakcija ir panašiai, aš sugalvojau, kad aš tiesiog reaktinsiu į tą intervą ir jo, tiesiog. Nu, suprasit. Reikia kažkaip suktis. Sveiki visi, šiandienos mūsų spotas yra Svedbanko terasa, oh my god, saulė. Ir jo, paimu šitą vietą, nes čia tiesiog žymiai ramiau. Jo, šiaip fainu. Laukiu Imanto. Okei, okay, o dabar Imantas. Ką, aš Saška iš Kalnas. Wow. Dabar aš išrausiu filmą, man tas veiksmas kažką. Su tokiais, aišku. Okei, okay, Imantai, tai kas buvo prieš tos 8 metus? Jo, prieš 8 metus, man rodos, dar mokykloje buvau. Arba mokykloje, arba pirmo, antro kurso studentas čia tame tarpe buvo. Iš esmės, nuo mokyklos laikų ėjau į castingus visus. Actors Agency ir visi kiti ten castingo agentūros. Vienas iš jų buvo tas castingas, kuris rinko žmonės tam pačiam projektui. Tai va, taip ir gavosi, kad paskambino, žinai, sako, žiūrėk, sveiki, yra projektas, yra toks ir toks honoraras, žinai, ir nori dalyvauti. 50 litų arba 75 litų, tai man rodos, arba 100 pem, arba 100 gavosi bendroj sumoj su abiem serijom. Wow, okay. Nes aš klausiu Sergejaus, tai jis sakė, kad ten nebuvo apmokama. Jo, tai vat aš nežinau, gal kažką mokėjo, gal kažkas norėjo, kur dalyvavo, kadangi aš buvau castinge ir mane patį pakvietė, tai sakau, nu okei. Okay. Tuo metu, kai dar niekur nedalyvavęs, tai buvo ir tų masovkių kažkokių, kur dalyvavo, kur smagu, kad tau 20 tos pačius litų tais laikais sumoka. To pasiekojo, tai vat ir gausi. Vieną sudalyvavo toj serijoje, tada sako, gal ir noriu ir antroj sudalyvauti. Sakau, važiuojam, tai ir antroj sudalyvaus, tai dėl to ir dvi serijas ir matėjai. Aš nepamenu tiksliai, ar ta antra buvo antra, ar ta antra buvo pirma. Jo, nes aš kai kūriau antrą surinkau seriją. Oi, žymiai romantiškesnis, žymiai toks nice boy, galima sakyti. Realiai aš galvojau, kad ten realiai ir buvo ta pirma serija, tiesiog aš neįlies tvarka. Jo. Padariau tus klipus, bet koks skirtumas. Nu, būtent. Aš. Bet iš esmės tai buvo visiškai out of the blue, toksai, na, okei, okay, važiuojam, žiūrim, kas yra. O pavyzdžiui, kodėl tu sutikai varyti tą suriuką? Dėl galimybių ar? Jo, būtent galimybės, vis tiek tai yra, kaip ir pats Sergejus sakė, telikas, vis tiek pirmą kartą varysi į teliką, kur tave rodys. Irgi smagu save iš šono pažiūrėti. Aišku, ne dabar po 8 metus, nes nelabai yra smagu save žiūrėti, ypatingai antrą seriją, sakau, dar, bet pirma tokia labai. Nu, kaip cringe buvo tokia, toks momentas, kai žiūri toksai, seni, come on, tipo rimtai, nu, bet tai yra kaip yra. Ar ten buvo kažkas surežisuota? Ne, viskas buvo one shotas iš esmės, kažkokia informacija tipo buvo patikta, va dabar ateis merginos, ten ar ateis, ar, pavyzdžiui, pats pirmas kadras, kur yra, nu, kadangi 8 metų, tai manau, galima kalbėti apie tai. Pirma ta sena, kur ateina ten merginos ar ten vaikinai prie to durų, tai yra bet kokio atveju 4 merginos jau iš karto atrinktos ir tai tau sako, žiūrėk, dabar bus, man rodos, 6 ar 8 ir 2 turi praskipinti arba 4 turi praskipinti ir tas 4 jos vis tiek ateis bet kokio atveju, tai tu jom turi pasakyti taip. Tai žinai, būna tu tokių momentų, nu, ką čia sugalvojus, kodėl mes įmam tą merginą, ten, man rodos, kai simbola buvo Virginija, vergovė, ta kur be telefono, be nieko. Sunaikinau kompiuterį, internetą ir televizorių. Tikrai mes imtume tokią merginą, ne, bet nu, tai yra kaip yra. Bet ties ten ir baigėsi tas toksai kažkoks režisavimas. O nebent tie momentai, kada ten tas pasimatymas, tai ten jau gal kažkiek režisūros tas tokios yra, kad, nu, gal padarykit tą, jo, vieta, žinai, apšvietimas, ten padarykit tą, galbūt tam padarykit, gal pabandykit tą, na, ir, nu, bet vis tiek viskas one shotu varyta, padaryta per visą dieną seriją suvalgyta, jeigu ne dvi. Įdomu buvo tai, kad ateina režisierius tas pagrindinis, žinai, kuris viską režisuoja, žinai, sako, tai va, šaldytuvė yra alkoholio, degtinė, ten merendis, viskis, martinis, žinai, atsipalaiduokit, išgerkit, kad lengviau scenos vyktų. Ir taip toksai, okei, okay, viskas aišku, kur atvažiavom, žinai. Patiko tas experiences, kad, žinai, nuvarai su žmonėmis, pabendrauji, tą patį kažkokį ten golfo pažaidį. Yeah. Nu, toks, žinai. Yeah. Bendrai man šiaip visą laiką patikdavo ir tos reklamos, aš dabar vis tiek dar ir dabar castinguose esu, dalyvauju. Toks mano antras hobis, sakykime, toks papildomas jo yra. O ar po laidos teko susitikinėti su kažkokia panelė? Ne, tuo metu aš turėjau merginą, kaip ir Sergejus. Jo, nu tai, sakau, tai yra pinigai, realiai variau tik dėl pinigų. Kadangi turėjau merginą, tai ten viena yra toks momentas, kodėl pabučiavau merginos ranką, o ne ją pačią dėl to, kad merginą turiu. Nu ir tipo, no go. Na, ne. Aš dar mačiau, kad jinai bandė kažkaip jo, būtent. Aš mačiau, kad dėl to momento, kad jis susifeilino, jis sako, ne, tavęs tikrai neimsiu, žinai. Nu, bet čia toks tiesiog okay, pamastymas. Jo, pamastymas, žinai. Okay, tai nors ir antroji serija, kur buvo Milda ir tu laimėjai ir sakė, tave pakviesi į gimtadienį. Manau, nepasigailėtum, jeigu atvažiuotum. Būtų verta. Tai irgi tiesiog nevarėjai? Ne, sen. Gal mes kalbėjom, kad varyti gimtadienį, bet vis tiek, nu, kaip tu gali kalbėti varyti su merginai gimtadienį, kaip pats merginą turi, nu, tai nebent varyti su merginai, bet irgi tada toksai. Pa, tai sakai, tada
tada, kai filmuoji tas serijas, tu turėjai panelę. Tai tas nešvankumas. Tai čia tiesiog realiai improvizacija buvo dėl laidos? Jo, jo, tiesiog laidai, nes po to antrą laidą, kitaip pabūt toksai romantiškesnis pabūt, žinai, netoks, tai buvo thirsty bitch, žinai, kur tai buvo labai nori visko čia ir dabar gražios akis, kalnai ir visa kita. Bet kur toks, žinai, nu, žiūrėk, tavo gražios iš tikrųjų akis, iš tos pusės, tai visiškai buvo improvizacija ir tai važiuoja kaip mastai. Gal Sergejus ir iš tikrųjų tik buvo toks užsivedęs, taip pažiūrėt. Šiaip smagus, pats bendravai su Sergejum, pats supratai, kad irgi labai smagus. Jo, labai fainas vaikinas ir mes jo daugiau bendravom negu su tom merginom, su kuriom. Nes tiek tu sėdi vienam automobilį, važiuoji ten tą lokaciją kažkokią. Tai su Sergejum, žinai, bendravom, nes jis karys ten buvęs. O kaip tu pats jautiesi, kai tau pasakė tą soriukas? Visiškai taip pat. Okay. Okay. Soriukas! Ne, ne, jokau, viskas gerai. Kada tau pasako sorry, pačiam galėtų dar turi kažką pasakyti. Tai va, ta dalis yra Makso režisuota dėl to, kad nu, tu po toksai, nu gerai, man pasakė soriukas, nu ką padarysi, viso gero, žinai, hebra. O ten sako, nu žiūrėk, dabar reikia kažką pasakyti intriguojančio, gal įžeis biški, žinai, nors jį ten ne tave pasirinko, bet tu tipo, pavydus, kad ne tave pasirinko ir tu toksai kažką bandai išspausti. Tai, tipo. Jeigu tave dabar pakviestų filmuotis į tokią laidą, ar tu sutiktum? Nu, čia labai priklauso nuo siūlytų pinigų. Jo, jo. Manau, bet jeigu siūlytų kokius 300-400 eurų, sakyčiau, let's go. Why not? Yeah, why not? Nes, nu, okay. Vis tiek, galima, gal dabar trečią, žinai, palyčiau personažą. Okay. Bet jeigu taip tiesiog sakytų vas labas, ar nori šiaip sudalyvauti pažinčių laidoje, sakyčiau, ne, ne, ne. Su dabartinėm socialinėm medijom, gal tebūnė, aš praskipinsiu šitą. O koks tau būtų patarimas susirasti tą tikrą panelę? Groti su gitara ir dainuoti, ar masažiukas? Key momentas yra tikriausiai būti savimi, iš esmės, nebandyti ten kažko labai įrodinėti, nebūt tuo, kurio buvo pirmoji serija. Primenu, man tas veiksmas kažką. Op, op, op. Tokiai žiauriai thirsty, čia nebent gal klube veiktų, kai labai esi linksmoj stadijai. Šiaip tiesiog būti savimi, nebandyti kažko įrodinėti ir tiesiog iš esmės ieškoti to žmogus, kurio tu nori. O ne ten kalnagubrių gaudyti ar ten ar kalnų ar visą kitą. Jo, C++ dydžio merginos ieškoti. Ir labai paprastai, tai nereikia persistengti. Nes dažniausiai, ką matau, tai vaikinai persistengia, ten bando kažką įrodyti, ten Rolex'us dedasi, dar kažką. BMW. Jo, teisingai BMW. Okay. O kom tu užsiemi dabar ir koks tavo santykis su tuo menu ir aktoryste? Dar vis meną arti iš savęs laikau, kaip ir sakau, kad dar esu ir castinguose ir kiek galiu, tiek dalyvauju, jeigu galiu, jeigu atrenka, sakykime, tai to nepleidžiu ir manau visą gyvenimą aš tai darysiu. Nes buvo tas momentas, kad po mokyklos buvo arba B, arba varyti aktorinį, bandyti laimę su aktoriniu, bet matyt, pas mane nebuvo tos tokios ugnelės, tokios didelės, kaip, pavyzdžiui, pas Sergejų, kuris net išvažiavo, dirbo ir tada atvarė atgal ir vis tiek į aktorinį stojo ir puikiai jam dabar sekasi. Aš nusprendžiau, kad gal iš aktorinio tiek daug pinigų neužsidirbsiu, kiek užsidirbčiau kitur. Ir toksai baigiau bakalauro, baigiau magistrą, o dabar darbuojuosi su pardavimais. Vadovauju bitės salonui ir vat. Ir dabar va, pats matė ir video yra dar vienas mano su Stonkuvienė, ten toks mini... Šokiukas mačiau. Jo, šokiukas ten toksai bitės reklaminis. Na, ir tokius dalykus aprūvinu, man patinka. Okay. Bet tikėtinai abejoju, ar kad nors bus jau full-time aktorinis, nes labai daug darbo. Nes kas ir sakau, kas man ir patinka su režisieriais pakalbėti, nes jie ir labai pasako tiesiai šviesiai, kas yra ir kaip bus. Ir kalbėjausi vienu režisieriumi, nežinau, kiek tai dabar yra tiesa. Bet sako, jeigu tu nori būti aktorius ir nori daug uždirbti ir tikrai būti, žinai, žinomas, tai arba gali būti teatro aktorius, nu, Lietuvoje, sakykime, tai va, tada serialai Lietuvoje, bet jie nebus kažkas labai įspūdingo, o jeigu nori būti kino aktorius, nu, tai Lietuvos kinas tai yra kokie 3 filmai per metus ir tom ir baigės, tai iš jų nežinai neišgyventi. Tai arba iki Rusiją dalyvauk Rusijos rinkoje, nes didelė rinka, Amerika arba Anglija ir tada nusprendžiu toks nelabai Rusija man patinka. Į Angliją labai sudėtinga, Amerika irgi toksai svajonių, nors kažkas, sakau, geriau pasiliksiu kažką down to earth ir tada bus mano hobis. O koks būtų tavo patarimas žiūrintiems? Iš tikrųjų varyt visur, kur gali. Nors ir tas pats soriukas dar po 8 metų tave hontina, žinai, bet jeigu tikrai yra noras vaidinti, kažką pabandyti, tai pirmas žingsnis yra į castingus visus užsiregistruoti, internete vis tiek informacijos pilna, tai dalyvauti ir toj pačioj masofkai pradžioj, kol suprastum, kaip viskas vyksta, tada jau eiti į kokius nors jau ar ten reklamas, vaidmenis, nebūtina baigti, kaip vat, aš nebaigiau aktorinio, bet yra tikrai tų tokių ir reklamų, ir seriale net viename esu dalyvavęs ten kažkeliose serijose. Svarbiausia pačiam save pateikti, būt geram, būt fainam, nebūt kažkam ten labai, žinai, susireikšminusi, man atrodo, ir tada visur tave paims, jeigu ten tau tinka. Tai bandyk, daryk ir nesustok iš esmės tobulėti, bet kam galėčiau patarti tai. Jo, čia labai universalus geras. Universalus, jo, geras dalykas. Okay. Nes dažniausiai prisibijom kažko, pamatom, gal ai, ne man, nelabai mėgstu, gal man nepavyks. Bet čia smagu, sako smagu, nors ir dar tave dar gaudo po 8 metų. O būna tave, kad atpažįsta žmonės būtent dėl tos laidos? Būna visai, būna, pradžiai kažkaip nejaukiai bando užkalbinti. O tu gal aktorius arba vaidinęs gal kažkur esi ir toksai, ne, žinai, toks, bet tai gal kažkokioje laidoje sudalyvavęs. Nu taip, dalyvavęs soriukės, žinok, taip, taip, jo, mačiau tave, žinai. Nu taip, tik tiek, bet visiškai netrigrinė, nes pats, sakau, žinau, kur einu. Geresnis variantas, man atrodo, negu kitas,
biškių kokybės, man rodos, prasme, bet irgi on the same level. Tas pats reikalas iš esmės. Bet šiaip smagu. Okei, tai ačiū Imantui. Baigęs mano fake improvizacija. Nu, ne fake, bet ką man reikėjo daryti čia. Žodžiu, Imantas tikrai buvo labai fainas bičiukas, labai draugiškas. Ir tiesiog fainas su juo buvo pasikalbėti. Tai tikiuosi ir jums buvo įdomu ir kažką gal naujo išmokot. Ir jo, kol kas tiek. Nepamirškit paspausti record. Nebūkit kaip aš. Hebra, nelabai sugalvojau, ką įdėti blooperius. Tai aš tiesiog jums pasakysiu. Ačiū! Ačiū! Aš pagailėsiu jūsų ausų ir nepadarysim to explosion sound efekto. Tai tiesiog sprogimas.